trenerį, jūsų komentaras apie rungtynes? Nu ką, nepavyko duoti kovos. Pirmoji pusė, sakyčiau, visai neblogus metimus susikurdavom, nepataikėm. Ir Žalgiris pabėgo ir antroji pusė jau pritrūko. Tai toks trumpas komentaras. Rungtynės vėl stebėjo gausybę NBA skautų, kaip manote, tai prideda papildomos motivacijos, ar galbūt slegia kai kurios jūsų komandos žaidėjus? Nemanau, kad slegia, manau, kad tai prideda motivacijos. Smagu matyti, kada atvažiuoja tiek žmonių, tai tik tais gerai yra sam Lietuvos krepšinį, mano manimu. Kiek rimtai yra Armino Urbučio trauma? Rimtai, kažkas rimto. Nebus vėl ilgesnį laiką jo, tikrai. Dar tiksliai nežinau kiek, bet vėl virš mėnesio greičiausiai jo nebus, jeigu dar neilgiau. Laurynas Beliauskas šiandien jau debiutavo Ispanijoje, galbūt ieškote pamainos šiam išvykusiam lyderiui? Ieškome, žiūrime, žinoma, nes trūksta mum jo labai, tai tikimės greitų metų kažką turėti. Kitos Lietuvos komandos artėjančią savaitę varžysis Karaliaus Mindaugo taurės etape. Kaip jūs panaudosite šią savaitę? Įvairiai. Daugiausiai bus atsistatymas, po to šiek tiek pasilisėsim, o po to vėl kipsim į darbus. Tai treneri, jūsų komentaras apie rungtynės. Aš labai patenkintas šios dienos rungtynėse, tikrai vyrai žaidė rimtą krepšinį, atsakė į varžovų fiziškumą, visi gavo pažaisti ir šiaip jautėsi tikrai stiprumas, komandos gera atmosfera, taip kad tikrai, manau, iš mūsų pusės rungtynės pavyko tikrai. Kiek svarbu, turint omenyje tai, kad artėja Karaliaus Mindaugo taurė savaitė, šiandien buvo taip plačiai panaudoti rotaciją? Jo, nu visą laiką norisi, kad per LKL tie mūsų vyručiai ateitų į Eurolygos lygį. Jie jau tą ir daro, tikrai jaučiasi žaidimo pagerėjimas ir tiek iš veteranų ir iš jaunų žaidėjų, taip kad taip, rytoj turėsim laisvą dieną, o tada jau pradėsim ruoštis Šiaulių rungtynėm. Casey Rivers šiandien nebuvo su komanda, kokios to priežastys? Su kulnu kažkas jam vakar, nemanau, kad kažkas rimto, bet sakė, pajautė kažkokį tai lengvą diskomfortą, nesakyčiau, ne traumą ar kažkas tokio, tai nusprendėm, kad palsėtų truputį. Šį savaitgalį Kauno Žalgirio arenoje vyko Eurolygos jaunimo turnyras, stebėjote komandos rungtynes, kokį įspūdį paliko jaunimas? Mažai iš tikrųjų gavosi pastebėti, dabar irgi važiuodami į Kėdainių žiūrėjom finalą biškį, tai nežinau, sakau, labai sunku kažką pasakyti apie visą reikalą. Kalbant apie Kėdainių Nevėžio komandą, trečią kartą žaidžiate su šiuo klubu, kokį įspūdį palieka šios komandos talentai broliai Kalaidzakiai? Gerai, nu ką jie stengiasi, agresyviai žaidžia, tikrai jaučiasi, kad jiem tai yra galimybė pasirodyti. Manau, kad tikrai mastosi iš jų didžiulės pastangos, tobulėjimas ir tikrai manau, kad talentingi jauni vyrai.